Cari fratelli e sorelle, continuo a seguire con apprensione i tragici crescenti episodi di violenza in Siria. Broliai seserys, sujaudintas seku tragiškus augančius smurto įvykius Sirijoje ir jų liūdnas pasekmes. Daug žmonių, taip pat civiliai gyventojai, žuvo, buvo sužeisti, nesuskaičiuojami kiti, apleidę namus, ieško prieglobščio kitur, tėvynėje arba užsienyje. Todėl prašau užtikrinti būtiną humanitarinę paramą ir solidžią pagalbą, pakartotinai užtikrindamas savo artumą ir maldas už kenčiančią sirų tautą, atnaujinu labai karštą raginimą, kad būtų sustabdytas bet koks smurtas ir kraujo liejimas. Prašau Dievo širdžių išminties, ypač atsakingiesiems, kad netaupytų jokių jėgų ir taip pat su tarptautinės bendruomenės pagalba siektų taikos per dialogą ir susitaikymą ir adekvačiais politiniais sprendimais išspręstų konfliktą. E la riconciliazione in vista di un'adeguata soluzione politica del conflitto. Il mio pensiero si rivolge anche alla cara nazione irachena, colpita in questi ultimi giorni. Mintimis kreipiuosi ir į brangiąją irakiečių tautą, pastarosiomis dienomis nukentėjusią nuo skaitlingų ir rimtų atakų, pareikalavusių daug žmonių aukų ir sužeistųjų. Linkiu šiai kilniai tautai atkurti stabilumą, susitaikymą ir taiką. Kaip tik po metų Brazilijoje, Rio de Janeiro įvyks 28-oji pasaulinė jaunimo diena. Tai bus brangi proga daugeliu jaunuolių išbandyti priklausymo bažnyčiai ir tikėjimo gyvenimo džiaugsmą ir grožį. Viltingai žvelgdamas į šį renginį trokštų padrasinti organizatorius ir jiems padėkoti, ypač Rio de Janeiro arkivyskupijai, veiksmingai besiruošinčiai priimti jaunimą, kuris iš viso pasaulio dalyvaus šiame svarbiame bažnytinėme susitikime. Sujaudintas stebiu įvykius susijusius su Taranto plieno gamykla ir trokštų užtikrinti savo artumą darbininkams ir jų šeimoms, su nerimu išgyvenančioms šį sunkų laikotarpį. Užtikrinu maldas ir bažnyčios paramą, raginu elgtis atsakingai, drąsinu nacionalinės ir vietinės institucijas, kad visomis išgalimis siektų išspręsti klausimą teisingais sprendimais, kurie apgintų tiek teisę į sveikatą, tiek teisę į darbą, ypač per dabartinį sunkmetį. Che tutti sia il diritto alla salute, sia il diritto al lavoro, soprattutto in questi tempi di crisi economica.